sena gera Smetonos gimnazija. Skambutį net girdėdavau iš pro savo langus. Kaip pats ėjau į mokyklą, o kalbant apie mokyklas, tai vairavimo mokyklą, tai tiktais 23 metų užsiregistravau. Jo, tai tiktais pabaigęs paskutiniais metais universo teisės įsilaikiau. O dabar važiuoju į regitrą, nes čiliai kaip ir reikia tarptautinių teisių, bet šnekėjau su ta pačia Viktorija, kuri gyvena Čiliai ir man pagelbėjo. Tai sakė, ten niekam nerūpi tos tarptautinės teisės. Sako, lietuviškos teisės labai gerai atrodo. Angliškai viskas ten irgi surašyta ir nebuvo nei karto, kad ten prie jos kabintųsi ar kitų lietuvių teisių su paprastom teisėm. Bet, nu, dėl viso pikto šiandien užsiregistravau vizitų į regitrą ir per 10 dienų gal ir greičiau išduos man tarptautinės teisės, tai reik dabar iki regitros nulėkt, o kadangi mašiniukas dabar guli servise, tai lėkiu iki CTB. Tarp kitko, nežinau kaip garsas šitos kameros, nes dabar testuoju Fuji XS10 su savo išoriniu mikrofonu. Tai kaip ir filmavimo nustatymus spėjau nustatyti, bet nežinau kaip su garsu, tai jeigu ką pabandysiu, paskui per kompą pareguliuot garsą. Tai tas pats motyvas, 4K 25fps, bet 18-55 mm lenzija ir f jau 2,8, tai kur kas šviesesnė lenzija, kas yra filmuojant vakare. Ir šiaip pati kamera mažesnė, lengvesnė, šiaip patogi. O, senas geras golfelis, tautos mašina, nu gerai, senai važiavau su golfu. Aš nežinau, kodėl ta kamera tokia lėta. Labai lėta. Tai prasme, su šviesumu. Tol, kol tos išdegintos spalvos dingsta, įdomiai. Na gerai, važiuojam. Jo, čia senokai buvau, čia senokai. Taip, 8 eurai ir kai ateina tiesinti, aš vien dokumentą turėtų. Čia nes iš karto susimokėtume. Ir laukiam, kur pagamim. Gerai. Gerai, čia labai visi gero. Šiuo. Jo. Ačiū labai. Visi gero. 5 minutės. Viskas. Tai ką sakė, šiaip maksimaliai 10 dienų, bet būna ir greičiau padaro. Tai viskas ok. Lauksim. Šiaip nežinau ar jaučiasi, bet čianais yra objektyvas su OIS. Su OIS, tai Optical Image Stabilization, tai šitas objektyvas ir stabilizuoja, taip pat ir pati kamera, šitas XS10, kiek žinau, turi 6 tų bėgių, ar kaip tenais ta stabilizavimo sistema, IBIS žodžiu, tai tiek pats body, tiek ir kamerytė stabilizuoja, nes XT3, kur aš turiu, tai tik tais objektyvą stabilizuoja, tai šita kamera turėtų šiaip finalę stabiliau filmuoti. Nežinau šiaip kaip jautėsi, kai ėjau gatve. Na ir turi flip screeną. Tai va, tas yra šitas realiai šito fotiko didžiausi pliusai, kad pati kamera stabiliai filmuoja, kaip ir. Ir turi flip screeniuką. Bet aš jo lankstyti negaliu, nes mikrofoną užklievau. Ha, va tai tau. Galėsiu tik taip atsilenkti. Na, bet kompozicijai susidėlio tikrai užtenka. Man tik tais ekranas reikalingas dėl kompozicijos. Dabar žiūriu savo ekranėlėje. Nice, nice job. Ta prasme, mano kambaryje tikrai pakankamai tamsu. Dabar yra po
5-20, tai... O dar mano veidas matosi, tai neblogai. Aitvarai, tai aš jau savo plaukų nesukontroliuoju. Ir kaip ir žadėjau vakar, tai šiandien pažadą išpildysiu dėl montavimo 4K. Jau! Prieš kelionę reikės tikrai apsikirpti. Turiu, aš susikėliau medžiagą iš vakar vlogo, viskas filmuota 4K, drono vaizdai, žodžiu, ir kiti dalykai. Tai pasižiūrėsim, kaip apskritai montuosis medžiagą, ar striginės, nestriginės, kaip playbackas, va šitie dalykai svarbu man, ir tada kiek rendinti užtrunks. Bet manau, kad prasisuksim su greitu laiku. Ką, gerai, kėmam į darbus. 3, 2, 1. Vlogą pabaigiau montuoti. Na, žinokit, hebrytė, jokio, ta prasme, strigimo. Kas liečia montavimą, playbacką, žiūrėjimą, karpimą, visiškai jokio strigimo, kai... Tu dirbi su 4K. Nice. Dabar finišo tiesioji. Paleisim ant rendo. O pas mane nustatymai tokie preliminarūs ir paprasti, tai taip, kodekas 624, MP4 formatas išrendintas bus, Ultra HD, tai 4K, frame 25, KBS per sekundę, rašau 40 tūkstančių, šiaip labai įvairiai, kiek domėjausi, labai daug kas rašo skirtingai iš dalies nuo 20 tūkstančių iki 100 tūkstančių žmonės. Kiti filmmakeriai rašo, tai net buvo nuspręsti, kokį skaičių čia reikia rašyti, nes, nu, aišku, teoriškai kuo daugiau, tuo geriau, bet yra kažkur riba, kur, nu, daugiau nelabai apsimoka. O finale, kuo daugiau KB per sekundę, tuo ilgiau ir rendina. Tai nenoriu išplėšti, nežinau, bandom 40 su 4K, gal kažkas, kas būtent su DaVinci irgi dirba, gal gali man parekomenduoti. Ir paskutinis dalykas, ką aš dar darau, tai prie Advanced Settings'ų yra dar toksai skiltis For Sizing to Highest Quality. Tai aš jį užžymiu. Nu ir viskas. Add to Rendering. Ir Start. Žiūrim. Šešios minutės, apie šešios, nu, septynios minutės. Timelapse, kai vyksta, visą laiką ilgiau užtrunka, biški tada laikas pradeda aukti, paskui vėl pradeda staigiai kristi, kai būna normalus filmavimas. Gerai, biški palaukime ir bus rezultatas. 3, 2, 1, bam. 7 minutės 44 sekundės, vlogo trukmė 13 minučių 11 sekundžių. Ir failo dydis 3,96 GB. Na, beveik 4 GB. Nu jo, 4 GB įkelti YouTube bus reikalų. Bus reikalų. Tai kelioniai nežinau, nes kas liečia kompiuterio resursus ir greitį, viskas šiandien mane tenkina. Ta prasme, 7 minutės, tai čia yra kosmosas. Aišku, kelionėse pas mane truputį ilgesni vlogai apie 20 minučių panašiai. Tai galima orientuotis į 8-9-10 minučių rendinimo laiko. Ir matomai ir pati medžiaga bus kokia jau 5-6 gigai. Tai daug. Tiek įkelti Lietuvoje jokių problemų nėra, bet kelioniai, išsim kortelę šėrinant internetą, kad ir toj pačioj kavinėj išėrinant internetą, tai jau užtruks, tikrai užtruks. Nebent čilės internetas mane labai nustebintų, bet abejoju. Tai turbūt, kad 4K nefilmuosiu čilėje vien dėl šito greičio, dėl interneto greičio. Nu, bet manau, užteks ir HD. Kokiu atveju,
kompas labai gerai ir sklandžiai apdoroja 4K medžiagą, tiek iš fotiko, tiek iš drono. Žodžiu, jokių problemų. Aišku, čia nėra color gradinimo ir kitų dalykų, bet nemanau, kad tas labai įtakotų. Tikrai nemanau. Kadangi kompas dar įsikraudinėja, uždėjau kraut, dabar yra 1%. Nu va, 1%. Uždėjau krauti ir naimsim laiką. Kiek užtruks užkrauti pilnai? Nuo 2.20. O paskui testuosim powerbanką. Kiek sugeba powerbankas šitas Xiaomi, kur pirkau ir man rekomendavo būtent laptopams krauti, kiek jisai galės užkrauti laptopėlio arba per kiek laiko sugebės užkrauti. Nu, dega 99, bet jie jau kuris laikas dega. Vai, prizūmink. Kažkaip čia man nepatinka ta lenzė. 99. O dabar jau sukasi 2.17. Šiaip 2.17 nėra nemažas toksai laiko tarpas, bet nu, aišku, aš dar per šitą krovimą ir kėliau vlogelį YouTube'ą, buvo naršyklė irgi biškai atidaryta, ten pusvalanduką gerą. Tai irgi tas prislopina, tai jeigu, pavyzdžiui, kompą išjungčiau visiškai ir paleisčiau krautis, tai turbūt per 2 valandas tikrai užkrautų. Mano šitą užkrauna per 1.5 valandos. 100%, bet jeigu lygintume baterijas šito ir šito, nu tai, nu, realiai 3 kartus daugiau laiko baterija. Tai visai yra adekvatu, kad ir krovimas užtrunka ilgiau, tai ne, gal taip ir jau blogai čionais. Na ir vlogo pabaigai, kad būtų daugiau spalvų vaivorykštės, tai, kaip sakoma, kas sužalojo, tuom ir gydai. Gavau tepalą arklio, kuris turbūt tarp sportininkų labiau žinomas ir žinoma tarp jodinėtojų. Tai jisai gal neefektyvus, nuimti skausmą, uždegimą, nežinau. Tai davė Renaldą, sako, bandyk, testuok. Nu gerai, arklys įspyrė, arklių ir tepsim. O dėl filmuotos medžiagos, o dėl 4K apskritai, tai dar taip greitai permečiau visas mintis ir savo paskutinį šitą vlogą. Tai jo, 4K su kamera nefilmuosiu, nes per daug, nu, viskas užima, bet su dronu viską filmuosiu 4K, nes vis tiek, manau, Čilėje drono kadrai bus, nu, tokie svarbus, ta prasme, pačiam kontekste, pačiam vlogo efektyvumui ir visam grožiui. Tai drono kadrai visą laiką yra svarbus, gražus ir norisi iš jų spausti maksimumą. Tai manau, dronų, ką filmuosiu su dronu, tai viską darysiu 4K. Tai ta medžiaga taip labai neapsunkins pačio vlogo, bet bus jo truputį geresnė kokybė negu taip va filmuojant su šita kamera HD. Nu, bet finale vis tiek, manau, bus tikrai geriau negu mano šitie kenoniukai, aš įsivaizduoju. Tai varau tept kremukų ir miegot. Gero vakaro jums. Čiau, šaika.